Pusfinalio serija užsibaigė rezultatų 3-0. Gal iš tikrųjų atrodo, kad lengvai pasiektas pergalės, bet kaip jos iš tikrųjų atrodė žaidėjų akim? Na, aišku, reikėjo daug duoti jėgų, kad įrodė tą savo pranašumą. Ir smagu, kad mes įrodėm į tokių kelių. Aš manau, nemažai mūsų žaidėjai tikrai turėjo, manau, ir motivacijos, ir sportinio pykčio prieš visą šitą seriją. Kas matėsi aikštėje ir kiekviena individuali kova laimėta, jinai tokį rezultatą ir nusvėrė, kad ta prasme dėl serijos nugalėtojų niekam nekylo jokių klausimų ir vis tas klausimas buvo ganėtinai greit uždarytas. When you are, you know, when you are second, the third one to be second, and when you are fourth, the fourth one to be third, and so on. And of course, you have to be motivated by yourself, but always, you know, even if you make, let's say, I don't know, 24 wins in 28 games we made, I mean, the last 3-4 months, still there were some guys that they were, I mean, doubting how good team we are, and the players took it that personally, and they show up in the games, and that's a good motivation for us. Tiek prieš seriją, tiek varžovai girdėjom, kad labai deklaravo, kad nori žaisti finale ir kad jie žais finale. Girdėjom jų šventę, kaip jie mus nugalėjo, sakykime, reguliariojo sezono pabaigoje. Tokie dalykai jie motyvuoja, be abejo, ekspertų kalbos dėl įtemptos serijos, kiti matė iš vis favoritus Lietkabelį. Man asmeniškai turbūt smagesnio jausmo nėra, kaip užtildyti tuos, kurie daug šneka ir kurie tik šneka, galbūt taip pasakyčiau. Tai, smagu, kad mes tai padarėme ir toks tikslas ir buvo. You reached two easy victories by 20 and 25 points. How did you manage to stay focused for the third game? Yeah, we expected that Lectabilis, because it was the elimination game for them, they will come to play hard, to, you know, let everything on the court, because it's, as I say, elimination game for them. And this is exactly what happened. They started the game hitting some big threes, Vinales, Valinska, so They get a little bit confidence, and then we start in doubting a little bit in our game that we didn't used to doubt like this. So the game was close, but at the end, as I said, the players make some stops, and fortunately we win. Faktas, kad ir laimėjom 2-0, tikrai tai negarantavo, kad mes laimėsim, nes iš savo patirties žinau, kad jeigu leidi varžovam pajausti, tai vienas varžybas užkabinė antras ir tu prarandi tą pranašumą, tai iš tikrųjų reikėjo tą lemiamą smūgį suduoti ir tiesiog nebuvo kada laiko atsipalaiduoti. Uždarant seriją tos rungtynės, jos visą laiką būna sudėtingiausios. Iš psichologinės pusės, kitas dalykas iš varžovų, aišku, nes jie žino, kad jie jau nebeturi nieko prarasti, kai kur gali rizikuoti, gali, sakykime, žaisti labai agresyvų krepšinį, nes jau jie nebeturi ką prarasti. Ir kartais į tai sunku atsakyti tokiu pat agresyvimu, kartais prasideda psichologinė, sakykime, galbūt kažkoks spaudimas ir pasipila klaidos, tai iš tos pusės, tai sakau, tai tikrai būna sunkiausios rungtynės, bet smagu, kad su to susitvarkėm ir nugalėjom. Dabar liko sezono finišas, turbūt laukiamiausias sezono rungtynės, derbis su Kauno Žalgiriu. Kokias tavo mintys prieš šią akistatą? Tai mintys tik tokios, kad turim išeiti į rungtynės kaip, sakykime, mirk ir gyvenk tokiu principu. Kabintis į rungtynės, sakykime, tiek nagais, tiek dantimis ir būti kuo arčiau varžovų, kiek įmanoma visų rungtynių metu, kad jie jaustų tą spaudimą, nes, sakykime, jie tikrai yra serijos favoritai ir čia net nėra, dėl to nekyla jokių klausimų. Ir tą varžovas turi jausti, aš manau, ir jeigu mums tai pavyks išlaikyti, tik tada galim tikėtis apie kažkokį pozityvų rezultatą. Ir be abejo, nematau kito kelio, kaip eiti ir galvoti apie pergalę, nes eiti į rungtynes, galvojant, kad tu jas jau pralaimėjai, tai tau tikrai nepridės jokių, sakykime, kaip sakyti, emocinio kažkokio fono gero ir tai apie tai net nėra kalbos. It's a final. It's a championship in stake. It's a 3-5 games max for the season, this crazy long season. As I picture is when this finals finishes, either we win, either we lose, we have to go home and sleep like we said, we did everything that we could have. Like we let everything on the court,
And because it's going to be very bad if you say, oh, I had to do this, I had to do that, why this? That's my, how say, my approach. They are better, we lose. We are better, we win. But we have to do, you know, we have to do, to let everything on the court. 3 to 5 games more, that's it. The style of game is pretty good, and you have to find ways to cut them. They have a good offensive flow, they know how to play, they use the players in the right spot, in the right hand. One of our main, like almost all the games with Žalgiris, sometimes we succeed, sometimes not. Our main target is to cut their way of playing. But this is the main, main task. Cut their flow. And be good to apply their pressure, because it's a good defensive team, they're gonna press us. Somehow we have to absorb this kind of pressure. Serija kol kas 0-0. Ko reikia rytui, kad galėtų pakovoti dėl tų pergalių finale? Didžiulio atsidavimo, kovos ir kovos visą širdimi. Aš galvoju, kad tiesiog reikėtų mažiau galvoti apie kažkokį spaudimą iš aplinkui, tiesiog gerai nusiteikti, išeit, kovoti ir tiesiog daryti savo darbą. Ir manau, tas rezultatas į savaime. It's gonna be also good that we're gonna have some fans. That means that it's gonna be a little bit more emotional, a little bit more crowded, and this is finals all about.